Nupirkau iš X3 variklį. Projektas aš jau manau, kad pavyko. Bet pirmą pasitvarkau truputį kėbulą. Atnaujinimas iš KM6, tai dabar ką, variklis išimtas, vakar neturėjau ką veikti, nesugalvojau. Žodžiu, visi varė į treniruotę, aš iš ryto atsikėliau, išėmiau variklį, tai žodžiu, užtrukau nepilnas 2 valandas išimt variklį. Variklis išimtas, tai atvažiavau į kur važiavau, blėm, Kalvarijas, žodžiu, nupirkau iš X3 variklį, tai 900 plusuojam prie projekto. Ir šis X3 variklis gulsis į mano KM6 jau rytoj poryt. Tai visai pamiršaugi pasakyt, kad variklį tai nupirkau, okei. Bet kas buvo su tuo varikliu, pamiršau paminėti iš tiesų. 120 Nm priveržiau ir įdomus dalykas tas pat buvo, kad putė antras ir ketvirtas cilindras. Tai žodžiu, antras nustojo pūst, ketvirtas liko pūst. Tai bliam, nu jau kažkaip šimtokiam nesukiau, nu nes nesąmonė, turbūt čia yra savęs apgavinėjimas ir tiesiog, kam tai reikia. Žodžiu, nusipirkau kitą variklį, seną parduosiu, naują įdėsiu ir viskas. Sakau, 2 valandas užtruko nepilnas išimt. Šitą vakarą dabar va perinku variklį. Va, guli X3 variklis, guli senasis variklis, kur pučiantis. Nuo to variklio viską permetu ant šito variklio. Ir voilà, užsiveda važiuoja, tikiuosi nekaista, traukia, viskas super. Žodžiu, šitas variklis atrodo geresnės būklės. Mažiau apstepalavė viskas, tikėtina, kad bus geresnis. Tik aplink karterį apstepalavė, nu bet čia nieko baisaus. Tai karterį tarpinė vis tiek nauja, karterį dėdu tą ne X3, nes netinka aišku. Ir viskas, dirbu toliau ir pasakysiu, kaip čia kas pasisekė. Realiai, nu, tipo, yra kas netinka, čia generatorius, vamzdelis ten netinka kažkoks, karteris, dar smulkmenas žodžiu, tai kas pasigūglinau, kas netinka ir dėduosi tas, kas tinka ir viskas, lėksim tai. Kol keičiu dangtelių tarpinį sulyginimui naujoje variklio, kaip buvo tepalai keičiami, prižiūrimi, matome iš karto. Viskas geltona, švaru, gražu ir senoje. Viskas juoda. Nu, realiai, patys vėlenėliai tai nesudylėni, bet man buvo, ko matosi, kai buvo keisti tepalai, arba kiek jie buvo perkaiti, arba netinkami ir taip toliau, nu, čia tikrai gražu. Tai kol kas, Ulio? Variklio perrinkimas pareikalavo 5 valandų, bet dabar X3 variklis aprengtas, senasis variklis tušis. Tai viskas. Laidai viskas paruošta, prisukta, prijungta, realiai viskas paruošta kelimui į kėbulą. Tai viskas šiandien neužtenka, rytoj ateinu, keliu į kėbulą ir galbūt jau net užvesiu. Žiūrėsim, kaip seksis. Šiandien nieko nepafilmavau, bet variklis jau užvestas, variklis pakeistas, aušinimas supiltas ir laukiu verdikto, ar viskas pasteisino ar neveltui. Variklis dirba gražiai, viskas okei. Buvo lūžęs šitas radiatorius vamzdelis toksai, bet radau seną kažkokį tai radiatorį su bakeliu, kur kažkada automatą ardžiau, nu ir dabar pakeičiau, viskas okei, niekur neleidžia skysčio. Dirba, kaitinu, laukiu, važiuoju į trasą ir žiūriu, ar nekaista, ar nebučia šlango. Sėkmės, palinkėkit. Viskas. Variklis surinktas, važiuoja, viskas super. Patikrinau, dabar šlangų neapačia, viskas tikrai jau gerai. Tai dabar pinigėlius reikia papliusot, paminusot. Seno variklio, ką aš dariau, galvos tarpinės, varžtai, ten dar kažkas, tai 280 eurų kainavo, aš manau, juos minusuojam, kadangi slyva man atpirko variklį nemokamai, tai kaip ir šitas variklis jau neprieko, iš tų dalių nepanaudojau. O iš to variklio dalis panaudojau tai tarpinės, tarpinės karterio dangtelį viršutinį, tai žodžiu, mano manimu taip, minusuojam tuos 280 eurų, tada pardaviau išmetimo kolektorius, kur už KM eurų pirkau ir už KM pardaviau, tada už 30 eurų pardaviau nuo X3 įsirbimo kolektorius gazo sklendę, irgi minusuojam, ir pardaviau MPM4 tą variklį su defektu, tušę pardaviau už 500 eurų, tai minusuojam ir dar 500 eurų, ir šitą variklį papliusavom. Ai, išsukimą pliusuojam. Mangy Performance. Jau gavau išsukimą. Šiandien turiu jį sudėti. Tai va taip jis atrodo. Viskas blizga naujutėlis. Tikiu, kad veiks gerai. Bet tolimesnius kažkokius atsiliepimus paliksiu tada, kai išvažiuosim pirmą kartą į trasą, į treniruotę, arba į varžybas, ar į Masurį, dar kažkur. Nes sunku girti tiesiog blizgantį daiktą, tiesiog reikia išvažiuoti, išbandyti. Įdomu bus aišku, kaip ratai atsistos, nes dabar jie yra taip. Neišlindė dar visiškai, sulindė į vidų. Aišku, čia ir 15, dėsi 17 į priekį. Tai va, pažiūrėsim, gal palyginsim, kaip išsisuka su dabartiniu išsukimu ir kaip su nauju išsukimu išsisuka. Dirbam, dedam išsukimą.
pradedam įdomesnę dalį prie išsukimo. Kol kas senas išsukimas. Matosi, mažai matosi. O čia yra naujas. Dabar turim 6 valandą. Pažiūrėsim, kiek laiko užtruks sudėti. Truputį pofilmuosim, iš karto parodom, kiek išsisuka. Išsisuka tiek. Pažiūrėsim, kaip su nauju išsisuks. Ir kaip iš arkos bus išvindė. Nes dabar atrodo taip. Užtruko 15 minučių, uždėta iš kabus atėtingiau, nes atsukti čia nėra ką veikti labai. Šakės, amortikus, traukės, išsisukau. Diską palikau kabot, patikrinu ir stabdžių vamzdelį gerai laiko. Jeigu nuplyš, reiškia, reikia keisti ir vamzdelius. Ir kitoje pusėje tiesa. Parduodu, jeigu kažkam reikia šitas. Šakės, amortikus, nu šakės turbūt mažai kam reikės, bet amortikai su raudonos spiruoklėm neaptekėja geri. Tai turiu visus 4 ir priekinius ir galinius raudonus sviruokliam. 100 eurų norėčiau už visus, jeigu kažką domina, parašykit į Instagramą. Čia nebūtų projektas, jeigu nebūtų iššūkių. Ką, nauja problema? Išsukimą dėdu, šakės lyg ir stojasi į vietą, reikia dėti amortikus ir sudėjus šitos atraminius. Gaunasi, kad priverštas varžtas gaunasi va taip, kaip dabar atrodo. Tai čia gaunasi 2 tos vijos tik tai priverštas. Nu, žodžiu, labai mažai prikabinta. Todėl priimtas sprendimas, čia dedasi įvorės, kurias truputį nutekinsiu, kad varžtas daugiau užsiverštų. Ir galbūt kažkiek reikės pritekinti ir varžtą patį, kad gumutę laikytų, kad neatsisukinėtų amortikas. Žodžiu. Rytoj lėkiu patekintas įvorės. Nu, žodžiu, susikraunu viską iki galo. Ir projektas kaip ir į pabaigą, liko kėbulo darbai. Tik kitą savaitę dar truputį padažinėjau ir viskas, susitiksim Drift Matsuri. Vasario 12 pasiėmiau mašiną iš lankų ir nuo tada pradėjau, kaip ir sakiau, skaičiuoju projekto pradžią. Dirbau tik vakarais, turėjau dar papildomų visokių reikalų, bet va, dabar yra balandžio 6, balandžio 12, sueina 2 mėnesiai. Kaip tik turiu laiko dar sudėti su išsakymais, su visais nepasisakymais, kas nutiko, susidėjau išsakymą, pasidažau ir viskas, sėmė pro, projektas užbaigtas. Išbandysim treniruoti, išbandysim Matsuri ir stengsime su juo kažką įrodyti dar ir sėmė pro varžybos. Galbūt kartais teks panaudoti 9 mantrą, nežinau, ar jis išvažiuos, ar su juo pavyks, dar kol kas čia tokia lieka intriga tiek jum, tiek man, žodžiu, bet tikėkime, kad jis išvažiuos, bet ir šitas sėmė pro tikrai sudalyvos, manau, keliuose etapuose. Tai va, projektas aš jau manau, kad pavyko, bet dar liko nepilną savaitę įrodyti, kad galima per 2 mėnesius spėti, galima ir greičiau viską turim. Tai kas galvojate apie drift karą, ar patys gaminsitės patys, ar pirksit jau paruoštą, tai matot, kiek yra nesklandumų, kiek yra vargo. Mano siūlymas būtų nusipirkti ruoštą, nu, aišku, tik būtinai nuvažiuokit su to, kas supranta, kaip žiūrėti automobilį, kad jisai būtų normaliai tvarkingai paruoštas. Pažiūrėkit, jeigu jis viskas normaliai paruoštas, kažką pasireguliuosit, pasikeisit, pasidarysit pagal save, bet sutaupysit labai daug laiko. Jeigu turit laiko, žiemą, turit garažą, turit sąlygas, turit draugus, pažįstamus, aišku, kraukitės patys, įdomu. Susikrauni pat, žinai kiekvieną varžtelį, žinai kiekvieną bėdą, žinai, kas gali nutikti, kiekvieną problemą išspręsti. Nupirkęs, nieko nežinai, kas ten kaip surinkta. Čia turbūt vienintelis minusas, o šiaip pirkčiau surinktą, sekantį kartą. Va, kita diena, viskas jau patekinta, dabar žymiai geriau atrodo. Varžtelį jau lygiai sueina, suveržlė. Turėtų būti gerai. Tai dabar koilus dedu tenai ir dar padangos neatvažiavo, laukiu, tai vat laukiu naujų padangų ir galėčiau sudėti ratus 17 ir pažiūrėčiau, kaip viskas atrodo, bet pažiūrėsim, sulauksiu ar ne, jeigu ką, dėsim su kitais ratais kažką. Ir nu, suvedimą nuvaryt padaryti. Iš viršaus atraminiai taip atrodo. Čia realiai galima būtų kaip ant 9 mantro dar užsipjauti tokią vietą langelį. Galima būtų gal ir pasireguliuoti, nors čia ties tuo varžtu nesigautų turbūt. Žodžiu, kam tu reikia? Atsisuksiu, susireguliuosiu vieną kartą, suvedimą padarysiu ir okei.
Nu, tiksliau užvertimą vieną kartą susireguliuosiu. Čia viskas atrodo taip sudėta. Gan tvarkingai viskas, aišku, stebulės prūdysios. Bet va, raudoni suportukai, raudoni amortikai, raudonas išsakymas, raudono mašino beveik. Čia viskas dera. Atskirta. Gražu? Gražu. Dedam ratus, žiūrim, kaip atrodo su ratais. Uždėjau ratuką su slyvos, kurią ardžiau, ET20 išnešimas. Ir vaizdas toksai, tiek išlindo. Aišku, čia išvirtimas padarytas maks, kiek galima ištiesinti ratą. Reiks darant suvedimą pasižiūrėti, kiek čia gaunasi, bet kosmiškai daug išlindo dabar. Bet ir išsukimas, akivaizdžiai, matosi, padidėjęs. Išsukimo tikrai daugiau nei buvo prieš tai. 16 ratukas. Kliūna šiek tiek čia varžtas. Dėsiu vis tiek 17, tai turbūt dėdu šitos kažkokius turiu, tai bet čia tas mažesnis, jos neklius, bandau šitos užsidės. Tik aišku, čia buvo drožimai, treniruotė padangos, tai viena 2.15, kita 2.35, kur 2.15 užsidės, kur 2.35 negarantuoju. Dabar pats laikas turbūt būtų aukščius susireguliuoti, nes galas per aukštai matosi. Priekis šitą pusę ryškiai per žemai. Čia truputį aukščiau, čia gal ir panašiai. Galia dar aišku ratas 16, bet išnešimas ET20 toks, koks ir bus. Galbūt reiktų ir stavkės truputį ir su 17 aukštį pasireguliuoti, bet jau matau, kad galas aukštok, turbūt reikės paleisti. Turim problemėlę, per daug suleidau, negaliu iš garažo išvažiuoti, kliūna. Reikia turbūt vėl truputį pakelti. Gan labai blogai, kad neturiu dabar tų ratų, su kuriais važiuosiu, kad aukščiai susireguliuot. Ką, šeštadienį leidžiu smagiai. Neatvažiavo mano padangos, kurių taip laukiu. Reikia važiuoti su vedimą, bet padangų neturiu tų, su kuriam važiuosiu. Va, tie diskai, su kuriais važiuosiu. Style šiam 6 ir padangas norėjau dėti 40 aukščio, 2.15 arba 2.05. Žodžiu, bet kai jos neatvažiavo, tai bandžiau burt su visokiais 16-iniais. Šitie 17-iniai, žodžiu, skirtingos padangos, todėl negaliu įsivedimą. 16-iniais vienodos padangos kaip ir gale dabar uždėjęs. Bet kliūna ties šita vieta. Bandžiau varžtą pašlifuoti, bet čia va, kokia tragedija gaunasi. Žodžiu, šitas planas nepavyko, todėl dėjau 18. Dabar kažkaip su 18 turėsiu davažiuoti iki techo, fituha, karpeliai gražus. Žodžiu, situacija tokia, važiuosiu dabar kažkaip tai lietai ant 50 iki šitos technikinės problemos. Iki suvedimo, pasidarau suvedimą ir lauksiu toliau padangų. Ir galima jau kaip ir treniruoti, mašiną jau paruošti. Tik viskas kliūna, negaliu ištestuoti, kaip išsukimas dar veikia. Žodžiu, varau suvedimą. Ai, lašara. Ponas, jūsų ratai biškį išlindė. Sankaba yra kvapas? Yra, va dabar atsirado. Nu. Bet va visą kelią važiavau, nieko, va tik tai va dūkštėjau. Bet jeigu kvapas yra, tai supras galima, kad sankaba. Yra sankaba, reiškia, jeigu kvapas yra, ja. Darom prie garažo. Šiandien turiu planą išlėkti treniruotę, bet pirmą pasitvarkau truputį kėbulą. Vat toks va labai fainas tvarkymas. Čia išpūvęs gabaliukas buvo, stiklaudinį įdėjau, jį užtepsiu toj, išdžius, špakliuko, sutvarkysiu ir toksai sprendimas. Su 18-iniais ratais važiavom suvedimą daryti, turbūt nelabai geras buvo sprendimas. Dabar atrodo taip sparnas. Šitos pusės. Ir taip šitos. Visur kliūna, žodžiu lauko tinkamų padangų, dėsim padangas, bandysim šiandien išlėkti treniruoti. Tikiuosi pavyks. Tiesa, minusuojam 100 eurų nuo projekto, dėl kad nupirkom amortizatorius su raudonom spyruoklėm 100 eurų minus. Pirma treniruoti su kiem šeštuku, pagaliau. Valiau, važiuosim, jeigu viskas bus gerai. Kažkokie keisti garsai iš važiuoklės priekinės traškesiukai, bet lyg viską vėl dasiveržiu ir turėtų būti viskas gerai. Nespėjom nuplaut, daug reikalų buvo, bet
Bandysim treniruotis. Va, jau kažkokį jau gaukštą vietą, kur buvo. Tvarkysiu. Nusivyliau, iš tiesų trūksta traukos. Realiai sustabdžiu, sunku žaisti, todėl kad jeigu truputį stabdį paspaudžiu, mašina iš karto dūsta. O čia danga yra pati slidžiausia, kokia gali būti. Lietuvos trasos yra visos daugiau sukibimo turinčios. Dar net nepažiūrėjau, kiek čia slėgio, bet norėtųsi daugiau slėgio. Nu ir realiai, ne, tikėjausi truputį daugiau. Gal perdavimo trūksta truputį, nes per trumpas ir galios trūksta. Pripratęs V8, čia yra 3 litrai ir kilovatų šiek tiek trūksta. Bet atrodo, šiai traukia gerai. Valdosi dar kol kas irgi, man nepripratęs, žodžiu, pripratęs buvau prie savo kulidenkės ir šiaip didelė pertrauka, tai gal reikia pripratęs. Pabandysiu daugiau kartų pravažiuoti, galbūt bus gerai. Matot, suvažiuot galima, bet reikia patreniruoti. Va, tikiuosi, iš šešių komplektų užteks iki Matsūrį patreniruoti. O Matsūrį jau gazuosim su dviem komplektais visą dieną. Ne taip kaip čia. Nes čia daug pilipa viršius. Bet toks. Dar atvažiavo hebrytės. Daug pilipa visada veiksmas. Moka asistentas. Reikia gal pasitart kartu, padriftuosim. Patinka vienas dalykas su vairo kolonėlė arba vairo stiprintuvų kažkas ne taip, nes vairas pats nedirba, reikia truputį pačiam atsukinėti. Ties dideliais sūkiais ant kažkur ant didelio kampo, žodžiu, reikia pačiam su rankom padėti, nežinau, kaip yra. Draugų truputį pralėkti. Išsukimo tai tikrai daug matosi, iš didelį kampą šoksta, bet neapsuka. Išsukimas veikia gerai, bet vat, kažkas su vairo stiprintuvu arba vairo kolonėlė ne taip, nes sukietėja vairas prie didelių sūkių. Pažiūrim, kaip seksis.
va, po žiemos miego iššokė trečią kartą jau ir išsivažiavo trasą. Aišku, padirbti reikia, bet sakau, tas trukdo, kad su vairu reikia dirbti. Kai mėgini jau galvot apie tai, kad reiks atsukinėti, tada atrodo nu, nemažiai. Tai reikia prisitaikyti prie maštas, bet taip neturėtų būti, turėtų pats jisai sukinėtis. Sakau, reikia pakeisti turbūt vairo kolonėlį ir vairo stiprintuvą ir čia kažkas iš jų bus, nes pats išsukimas tai kaip ir išsisuka, viskas įdirba. Jo, į kampą, kai pasistatai, tai jį neapsisuka, kai no. Ir išvažiuoja. Ta, pažiūrim, padangų ar liko, jau viskas? Na, viskas, patai. Bliam, kiek čia, du važiavimai, viskas. Viskas, trumpa treniruotė baigta, pusantros valandos pabuvom, kiek čia kokie 5 komplektai sudeginti, vienas komplektas, 3 važiavimų maksimum. Tai mašina kaip ir atlaikė, tik sakiau, su tuos vairo sukinėjimus, jei kažkas sunkokai tam tikrų momentų sukasi, bandysiu iki Matsurevo per šitą savaitėlę likusią tą išspręsti ir su kėbulu pasidažinėti, kas ten yra negražu. Ir viskas bus baigta. Susitiksim Matsurevo.